Savivaldos mokyklos tinklapio lankytojai. Mes ką tik iš seminaro vyrų ir moterų bendravimo ABC, kurį vedė unikalus lektorius, tiesiog vaikščiojant enciklopediją, Tomas Girdzijauskas. Štai keletas dalyvių atsiliepimų, kokias naudas jie gavo šiame seminare. Esu Edikas Drupas, UAB Robusta komercijos direktorius, užsiimantis grūdų prekyba. Ką? Tai seminaras, kuris iš tikrųjų yra labai stiprus ir geras, kuris apsprendžia mūsų lietuvių vyrų ir moterų bendravimą, jos idas, klaidas ir yra labai koncentruotas. Manau, kad mūsų kiekvienas doras tautietis, tai nesvarbu, ar vyras, ar moteris turi sudalyvauti ir išklausyti šį ciklą. Visiems labai rekomenduoju. Seminaras superinis, nerealiai. Ar gavote daug naudos? Labai daug ir nežinau, kaip viską pritaikyti iš tikrųjų. Galvoju, dar ne per vėlai tą gavau. Tai kad labai tikrai nuostabiai. Visų pirma, noriu padėkoti Savivaldos mokyklos vadovui ir kūrėjai, Donatui Brikui, už suteiktą unikalią galimybę išgirsti Tomą Girdzijauską. Ačiū tau, Donatai, labai. Šitas seminaras vyrų ir moterų bendravimo ABC man davė labai daug. Ir pirmiausia, galbūt man kaip moteriai davė atsakymas, kodėl vyrai elgiasi vienaip ar kitaip, ko mes moteris nesuprantam, ko mes iš jų tikimės ir negaunam. Visų pirma, tai pakeitė mane kaip moterį ir padarė didžiulę revoliuciją mano širdyje ir mano asmeniniam gyvenime. Taigi, mielas moteris, kurios turite problemų bendraujant su vyrais, nuoširdžiai linkiu ir ypač vienišom, tai juo labiau. Antras dalykas, dėl ko aš dalyvavau tam seminare ir ieškojau lygiai taip pat atsakymų, tai yra motinystė ir karjera. Man kaip grupės vadovai, kaip FM Group, Perliniai Orchidėjai, labai buvo svarbu suderinti motinystę ir karjerą. Taigi, Tomas taip pat davė man atsakymą, kad aš esu tame kelyje, kur turi būti. Kad tai yra labai puikiai suderinama. Ir motinystė, ir moters pareigos šeimoje, lygiai taip pat, tai yra labai lengvas moteriškas verslas, kuriame nesikerta niekas. Ir pinigėliai lengvi ir išlaikomi puikūs santykiai su mylimu vyru. Taigi, mielos moteris merginos, nuoširdžiai kviečiu dalyvauti Tomo Girdzijausko seminaruose ir pabaigti noriu Roberto Kiosakio žodžiais, kad už kiekvieno sėkmingo vyru stovi stipri moteris. Ačiū.